Nuo 4 metų scenoje dainuojanti 14-metė birštonietė Jessica Šyvokaitė šiuo metu gausiai repetuoja. Po LNK laidos 2 minutės šlovės superfinalo, kuriame užėmė 7-ąją vietą, visą laisvalaikį jis skiria naujam projektui Chorų karai, kur dainuos su Kauno miestų choru. Jessica tapo šių metų nominantija kasmetinėje laikraščio gyvenimo šventėje. Nominaciją už kūrybiškumą jai skyrė Šiaulių bankas. Jessica nori su mumis pasidalino įspūdžiais bei papasakojo, ką ruošiasi veikti vėliau. Žinom, kad paskutiniu metu labai užsiėmė dainavimu. Gal galėtum nuo pradžių mums papasakoti, kas tave atvedė dainuoti? Buvau 4,5 metukų ir kažkaip, nežinau, visus turbūt vaikus tuomet vedė į muzikos mokyklą ir mama tiesiog sugalvojo nuvesti mane. Ir iš tikrųjų, 1 metų muzikos mokykloje man net neužskaitė, nes buvau per jauna. Ir, ta prasme, kaip jau oficialiai pradėjau lankyti, tai tik sekančiais dar metais. O šiuo metu tu dar langai tai muzikos mokyklą vis dar mokaisi? Taip, dar vis dabar baigiau užplėstinį dainavimą ir dar kartą. O jei nepaslaptis, kokia tavo mokytoja? Šiuo metu dar kol kas yra Ieva Suriaučiūtė, tačiau grįžčiau nuo kito mėnesio mano senoji mokytoja, kuri jau nuo pat mažens mane rengė, tai Natalija Kisvinienė. O ar dainuoji tik viena, tik solinė tavo yra karjera, ar galbūt kažkokiuose ansambliuose, mokyklos chore? Iš tiesų daugiau solinį, bet tačiau dabar pradėjau dalyvauti projekte Chorų karai, kuriuose kaip dainuojam kaip visa grupė. O ar daug laiko skiri dainavimui? Kiek maždaug tavo dienoje užima? Net nežinau. Mažiausiai, iš tikrųjų, dažniausiai po 3 valandas užima tikrai, nes ta prasme, kada būna repeticijos ir šiaip, jeigu nebūna repeticijų, aišku, mažiau, bet dažniausiai kiekvieną dieną kažkiek vis tiek padainuoju. O dėl tokios dainavimo gausos nenukenčia balsų, stygos ar užkimimų nepasitaiko? Ne, kažkaip, ne, žinoma, būna ten, kad užkimsto ar kas nors, bet, pavyzdžiui, ten dėl ligų, tai dažniausiai. O šiaip, kiekvienas dainuojantis jaunas žmogus turi savo kažkokį kaip idealą ar mėgiamą atlikėją, galbūt tu turi ir tokį vieną, kurį galėtum išskirti? Net nežinau, galbūt ne tik idealas, bet nu, šiaip gal į žmogus, su kurį lygiuočiausi, tai būtų Kristina Aguilera, ten ta prasme, nu, žmogus, pagal kurį tikrai norėčiau sekti. Ar... O kas tave joje žavi? Nežinau, jos balsas, jos atlikimas, jos, ta prasme, visa ta technika, kurią atlieka dainas. Pasakot, kodėl tu dainuoji? Nežinau. Iš tiesų, tai būdavo toksai metas, kada dainuodau, tai dėl to, kad, nu, aš jau daug lankiau, jau gaila, mes dainavimo čia reikia padainuot. O nežinau, dabar, kada tas prasidėjo 2 minučių, tas projektas, kažkaip dėl jo pradėjau dainuoti ir kažkaip prisiminiau, kaip man patinka tai ir dabar tiesiog dėl savęs, kaip man patinkantį dalyką. O kas tau parenka dainas pagal ką tu rinkėsi, kokie kriterijai? Visada pati pasirinku. Nežinau, aš tiesiog
einu į kažkokią svetainę ir pamatau savo patinkančią dainą, kuri kažkuo mane žavi ir nesvarbu, ten, ar ten sunki jinai ar nesunki, užsibiržiu tiesiog tikslą, kad aš noriu ją išmokti. Ir mokinuosi. O dar šiek tiek apie laidą, kurią tu minėjai, 2 minutės šlovės. Gal gali papasakot, kaip tu sugalvojai ten dalyvauti? Iš tiesų tai labai atsitiktinai, nes tiesiog buvo vasara, buvo karšta, labai ir grįžau namo, nebuvo ką veikti. Kritau į lovą, įsijungiau savo televizorių ir pamačiau reklamą, kad ten kviečia registruotis. Tiesiog įsijungiau, galvojau, kodėlgi ne. Užpildžiau anketą vieną ir po to aš visai buvau pamiršus apie tai. Ir po 2 berods mėnesių paskambinu ir aš jau visai buvau pamiršus ir kaip pasakė, kad čia jau reikia atvažiuoti. Dar sekančią dieną tokia už viso nustebinti labai buvau, labai daug džiaugsmo buvo ir panašiai. Ir ar sunku ten buvo patekti, ar iš karto visi gali ten dainuoti televizijoje, kurie ir užsiregistruoja? Ne, prieš atranką televizijai būna dar viena atranka, į kurią žmonės ateina ir tiesiog iš jos dar atrinko dalyvius, kurie gali dalyvauti tiesioginėje atrankoje. O jau toje tiesioginėje atrankoje, ar jautėsi didelį konkurenciją tarp dalyvių užkulisuose? Ne, ta prasme, kada visus matai pirmą kartą ir visi tau, kaip paprasti žmonės, tu nematai, kad ten vienas dainuoja ten geriau, ar ten kažką daro dar kito geriau. Tiesiog visi draugiškai, nieks ten nesimuša, nesipyksta. Visi draugiškai, visi ten pirmą kartą dažniausiai, iš tikrųjų pirmą kartą, kuomet dalyvavom, tai visi buvo pirmą kartą daugmaž televizijoje ir visi buvo labai susidomėję ir panašiai, kaip čia kas vyksta. Ir viskas buvo, nežinau, draugiškai. O nepasitaikė jokių nesklandumų, galbūt patyrė kažką nemalonaus toje laidoje? Nežinau, turbūt, galbūt ir patyriau antrą kartą, kuomet buvo pusfinalis. Ten šiek tiek nepasisekė, tuomet labai nesmagiai būčiausi ir labai... O kas tuomet tau nepasisekė? Nežinau, tiesiog kažkaip pradėjau dainuoti ir pati nesupratau, atrodo, net nesijaudinau taip jau daug. Ir tiesiog repetavau ir galbūt persirepetavau, nežinau. Ir tiesiog prastai sudainavau pradžią ir labai po to graužiausi, dėl to labai daug laiko. Bet vis dėlto superfinale tave matėme, gal tu gali papasakot, kaip ten tau sekėsi? Superfinale iš tikrųjų buvo ekstra atvejis, nes persirinkau 3 kartus dainą. Ta prasme, ten kada reikėjo ruoštis, maniau, kad bus prieš maždaug per kalėdas finalas, tas jau superfinalas. Ir buvau surinkus kalėdinę dainą, man pasakė, kad superfinalas bus sausio 9 dieną, tuomet teko persirinkti dainą. Persirinkau vieną, irgi netiko, persirinkau dar kitą. Ir po to susirgau ir teko, maždaug per savaitę išmokti, ta prasme, dainą, kurios, ta prasme, net nebuvau klausiusi anksčiau ir niekam net nebuvo žinoma. Tiesiog mane pasiūlė dainuot draugė. Tiesiog davė kaip mintį ir kažkaip nusprendžiau ir taip klausiau ir dar, ten jau turbūt greičiausiai per kiek esu laiko išmokus. Ir vis dėlto kaip tau sekėsi tam superfinale? Kurią vietą užėmė? Iš pradžių pagal žiūrovus užėmėjau 5 vietą, tačiau po Ramanausko 8 duoto nukritau į 7 vietą. O kaip pati vertinė savo paskutinį pasirodymą laidoje? Nežinau, turbūt daina, kaip man pačiai, tai buvo sunkiausia. Ta prasme, iš visų, gal tai tokio mažai laiko buvo pasiruošti. Bet tačiau iš visų dienų turbūt buvo sunkiausia, kokio dainavau. Bet pasirodymas, manyčiau, galbūt geriausias man bent jau. Kažkiek esu pasirodžius. O kodėl pasirinkai būtent šį projektą, o ne labai panašų Lietuvos talentai? Iš tikrųjų, norėjau netgi labiau į Lietuvos talentų projektą, tačiau taip gavus, kad pildžiau anketą ir ten. Ir kažkaip, nežinau, pildžiau, bet nepakvietė, nes ten, iš tikrųjų, kiek esu girdėjusi, reikia labai daug jau kartų ten siūsti anketą ir panašiai, aš ten vieną kartą nesimčiau. Tiesiog kažkaip ir gavus. O kodėl sakai, jog labiau norėjai talentuose Lietuvos dalyvauti? Nežinau, galbūt, nes ten yra kaip ir projektas labiau žiūrimas ir man jis labiau prie širdies. Ta prasme, ir populiaresnis, ir visa kokybė skiriasi jo ir nežinau, man bent jau.
Ir šiek tiek dar apie savo ateities planus papasakok. Nežinau, ateities kol kas neplanuoju sėti su muzika, ta prasme, kas liečia darbą, kur yra dirbti. Tačiau visada galvoju, kad visada pasiliksiu muziką kaip hobį, o jau ekstra atveju bandysiu kažko siekti ir su ja. O ką tada pasirinksi pabaigusi mokyklą? Nežinau, dar negaliu sakyti, nes po to, nu, žinot, kaip pasakai ir po to pasikeičia viskas, tai iš tikrųjų dar tais mastau, dvejoju kol kas. O girdėjau, kad minėjai chorų karus, gal gali kažką plačiau papasakot? Taip, dabar eisiu į chorų karus už Kauną, dalyvausiu tame projekte, kur vadovauja Danguolė Beinerytė, mūsų chorui. Ir nežinau, dabar repetuojam stipriai, ruošėmės dainas ir viską. Ir tas prasidės projektas pats vasario 13 dieną. Tai bus mūsų startas. Tai sunku buvo patekti į chorų karus? Na, iš tiesų, pirmojoje antrankoje buvo 225 berods žmonės. Ir iš tiesų, viskas buvo taip greitai, kad galvojau net nepatekau, nes atėjau iš pradžių tiesiog prie to mikrofono, padinau tokią mažą frazę ir man pasakė, ką nors kito. Ir aš tuomet staigiai galvoju, ką dar galėčiau padinuoti. Ir tuomet padinau dar vieną frazę ir man pasakė, ačiū tiesiog. Ir galvau, kad net nepatikau, nes, nu, iš tiesų, anketoje reikėjo pildyti, ar dar esi dalyvavęs kokiam nors projekte. Ir aš parašiau, kad dalyvauju, dar tuomet dalyvavau. Dviejos imtis iš Lovės ir maniau, gal ten karai dėl televizijų vyksta ir tiesiog dėl to nepriėmė manęs. Bet tačiau tą pačią dieną man paskambino ir pasakė, kad laukia antroji perklausa. O antroji perklausa, ten buvo atrinkta 30 žmonių vyktais ir iš jos išrinko 16. Ir ta prasme buvo atskiri vaikinai ir merginus. Mes tiesiog atėjom, dainavom ir iš pradžių gal būt net nelabai man ten sekis, nes tiesiog ateini prie pianino ir tau duoda natas ir pasako dainuok. O tu net gyvenime nesi matęs ar girdėjęs tos dainos ir neįsivaizduoji, kaip jinai skamba. Tiesiog jimi ir bandai kažką dainuoti. O tavo mokslai nenukenčia dėl šio projekto? Gal šiek tiek ir nukenčia, nes repeticijos dabar būna labai vėlai. Tai dažniausiai va pusė 9 vien tik tais prasideda jos Kaune ir reikia nuvažiuoti anksčiau ir ryte tik tais grįžti iš Kauno į Birštoną. Valandą kelią, tad jau reikia suktis kaip į manai.